įprastą muziką. Labas vakaras. Malonu sveikinti su jumis rašytojų kape. 2024 metai, knygų mugė, trečioji diena, 19 valanda ir pristatome Herkaus Kunčiaus romaną Litbelas. Malonu, kad čia susirinko įvairi publika, nemažai žmonių, čia yra tiesiog skaitytojų, ir vertėjų, ir rašytojų, ir roko žvaigždžių yra, ir dainininkių. Tai yra malonu. Ir manau, kad visiems tiem žmonėm, kurie čia susirinko, galbūt įdomu pradėti ne nuo pačios knygos, o tiesiog gerbiamo rašytojo paklausti, nuo ko prasidėjo literatūra, nes profesinės aspiracijos iš pradžių buvo visiškai kitos, kiti menai, kitos sritis. Kada suvokei, kad esi rašytojas ir kad čia yra tavo kelias? Taip paklausė labai jau. Taip paklausiau, kaip manęs vakar paklausė Žana Raškevičiūtė. Tai tu keršiai. Ne, aš išmokau, kaip reikia pradėti vakaras. Ne, gal nesigilinsim nuo Adomo ir Jėvos, gal nepradėsim. Bet vis tiek, kada tu pajutai, kad jau rašai tą literatūrą? Nu, grandiose dirbdamas, ar po to, ar jau kaip pirmą knygą išleidai? Labai trumpai tą atsakysiu. Grandiose, kada pradėjau dirbti, kaip meno istorikas, dailės kritikas, performeris ir taip toliau. Tuo metu labai gera redakcija buvo, Vaidotas Daunys, Giedrius Gabrėnas ir kažkaip kilo mintis tenai pradėti sąrašyti, taip. Įsijungė, o kitas pagrindinis dalykas, kuris mane labai stipriai paveikė, paradoksaliai 90 metais atsidūriau Lenkijoje, Vroclave, kur vyko 30 dramos, šiuolaikinės Lenkų dramos festivalis, o mane nusiuntė kaip meno kritika, nes kultūros ministerija, nemokėdama gerai lenkų kalbos, štuką ir štuką išvertė, kad tai yra 30 dailės festivalis, o atsidūrėjau dramos festivalyje. Žodžiu, ir tada teko galimybė susidurti ir pamatyti tuos mano stabus, kuriuos aš kažkada draugystės knygynė pirkdamas jų knygas skaitydavau, tai Ružėvičių, Šainą, jie dar buvo gyvi, Paglovanskį ir taip toliau, ir tada atsisėsdamas viešbutyje tenai pradėjau rašyti tokią knygą, kuri nebuvo išleista, bet po to tarkim prasidėjo ir užteks, neįdomu. Jo, bet čia vyko prieš 30 metų. Viskas labai įdomu. Jo labiau, kad pagal vakaro dramaturgiją klausimas seka klausimai. Ir kitas klausimas yra toks. Tapus rašytojų, kada atkreipėte savo žvilgsnį į istorinę tematiką? Kada pradėjai rašyti būtent remdamas istorinę medžiagą, ne savo vaizduotę, ne savo išgalvos, ne savo kažkokį, ne šagalo piešimės iliustruodamas, bet būtent istorinę medžiagą, kodėl? Vėl, trumpai. Laikas labai greitai eina, bet buvo prieš 20 metų, kur aš jau tokį romaną Nepasigailėti Dušanskio, kuris irgi lietė Lietuvos praeities dalykus, būtent nuo 40 metų okupacijos laikotarpį ir taip toliau, ir tada kažkaip įsivažiavau į tą temą ir man jinai yra ir artima, nes gilintis į 18-17 amžių nelabai turiu nei noro, nei kantrybės, o tai, kas vyko sąlyginai neseniai prieš 100 metų, man yra labiau suprantama, nes yra liudininkai, yra tėvai, yra kažkokie prisiminimai iš senelių laikotarpio ir tai kaip natūraliai susiklostė. Bet tai, kad yra, kaip pats sakai, liudininkai ir dar yra tie žmonės, kurie, na, lyg ir kuriem dar ta istorija kraujuoja, ar tai neuždeda tam tikro svorio tau, kaip ant kaklo, kaip akmens, ar tai tavęs nestabdo, nepriboja? Ne, jokių būtų, jo labiau, kad tai yra įveikėjimų tolės.
netgi tie įvykiai, kurie, tarkim, buvo Lietuvoje 90-ais metais, sausio 13-as šiandien jau 34 metai, tai yra labai ilgas, sąlyginai ilgas laiko tarpas praėjęs, ir po tokio sąlyginai ilgo laiko tarpo tu gali kažkaip kitaip apmastyti tuos dalykus, negu kad tai, kas vyksta dabar. Dabar šiandien mes pristatom tavo naująją knygą Litbelas. Ir čia vėlgi tai yra istorinė tematika. Ir kas tave patraukė būtent šitoj Litbelo istorijoje, kurios gal ne visi ir žinojom, gal kai kam iš vis bus pirmas susipažinimas iš tavo knygos. Ar čia norėjai užpildyti kažkokią baltąją istorinę dėmę mūsų sąmonėj, ar patraukė koks personažas, tas pats kapsukas ar dar kas? Čia pradedant rašyti šitą knygą susidėjo labai daug dėmenų. Tai visų pirma, laikotarpis 1918 metai gruodis, 1919 metai Liepos pabaiga, kada Litbelas, komunistų bolševikų bandytas kurti Lietuvoje ir dalyje Baltarusijos kaip valstybė, nustojo egzistavus. O keletą tokių dalykų, kurie man buvo svarbus, tai yra pirmas dalykas. 18 metai, vasario 16 diena, paskelbta Lietuvos nepriklausomybė, atrodo bendroje sąmonėje visuomenės, kad viskas ir tvarkoj čia. Nieko panašaus, nieko tvarkoj nevyko ir tai yra žinoma, nes tuo metu, kas vyksta Vilniuje, tose gatvėmis, kurios mes kasdien vaikštame, tokios pastatus, kuriuos mes kasdien matome, tai valdžia niekam nepriklauso. Iš tikrųjų, valdžia yra labai tokia efemeriška, nes Vilniuje 18 metų gruodžio mėnesį ir veikia vokiečių okupacinė kariuomenė, šalia to jinai skilusi, tai yra spartakininkai, šalia to Eidukavičiaus darbininkų taryba, kuri irgi paskelbusi filharmonijoje buvo Lietuvos Baltarusijos bolševikų partijų, bendra partija. Šalia to dar yra ir eserai, ir senoji Vilniaus taryba, žodžiu, didžiulė tokia sumaištis, kurią mes galime matyti irgi per tam tikrus dalykus, kaip pinigus, kokie pinigai cirkuliavo tuo metu. Tuo metu cirkuliavo 18 metais įvairiausi pinigai, pradedant cariniais rubliais, Kerenskio dunkėmis, vokiečių postmarkėmis ir taip toliau. Ir man buvo pačiam labai įdomu susigaudyti šitame chaose diena iš dienos, dėliojant tam tikrą mozaiką, kaip visą tai vyko dar lygiai grečiai žiūrint, kad veikia ir Lietuvos taryba, kuri 19 metų sausio 3-4 dieną pasitraukė į Kauną. Ir tokia suirutė, sumaištis, dar turėkim galvoj, kad tai buvo gruodis, sausis, vasaris, jau toliau einant, tai yra žiema, tai yra, negaliu sakyti, kad badas, bet yra labai dideli nepritekliai, ta visa situacija, žinoma, yra pakankamai dramatiška ir man buvo pačiam labai įdomu išsiaiškinti. Kitas dalykas, kuris irgi šiek tiek, ne tai, kad čia tiek, tai labai, labai stipriai paveikia, dėl ko aš dėkingas esu Alvydui Čempaičiu čia sėdinčiam, nes buvo tokia galimybė, kada dar Lietuvos istorikai, Alvydas gal labiau galės šitą dalyką praplėsti, dar turėjo tokią galimybę iki 14 metų patekti Maskvoje į archyvus ir patyrinėti, bent jau pamatyti tuos dokumentus, kurie liečia 18-20 metus, tai būtent Lietuvos ir sovietų ir Rusijos dokumentai. Ir yra išleistas rinkinys šitų dokumentų. Ir skaitant tuos dokumentus, ir labai daug dalykų tokių atsivėrė.
parodančių, kaip čia viskas vyko. Žodžiu, teko sudėlioti tam tikrą mozaiką, diena iš dienos, dar irgi turint galvoj, kad tuo metu labai stipriai veikia Lenkų legionieriai ir kiti dalykai, sakau, ten Dukavičiaus taryba, kuri buvo įsikūrusi tuo metinėje Varnų gatvėje, kas dar... Dukavičiaus taryba, tai čia bolševikai, tik tai lietuviai, tai? Ne, tai yra Lietuvos ir Baltarusijos. Mes negalime sakyti, kad tai buvo lietuviai, nes buvo kalbama rusiškai, lietuviškas elementas buvo labai minimalus ir dar šalia to jau kur čia romane yra daugiau dėmesio skiriama, tai yra Kapsuko vyriausybei, tai marionetinė vyriausybė, kuri čia atvyko į Lietuvą atsiųsta iš Maskvos, tai tas lietuviškas elementas nėra labai stiprus, nors atrodo tai iš išorės. Žiūrint tam tikras viršūnės, tačiau buvo šiek tiek to lietuviškumo. Tas laikotarpis iš tikrųjų yra labai komplikuotas ir tikrai kartais trūksta kompetencijų iš bendro išsilavinimo, kam nors papasakoti, kas tuo metu vyko. Tavo knyga yra labai, labai įdomi, labai įdomus bandymas reflektuoti būtent tą laikotarpį literatūros, prozos kalba. Alvydas, tai kartu su mumis dalyvauja Alvydas Nikžentaitis, Lietuvos istorijos instituto direktorius, kuris, kiek žinau, Herkui padėjo rašyti knygą, suteikdamas tam tikrų knygų, nuorodų į knygas, dokumentus ir panašiai. Norėčiau dabar Alvydo paklausti, kaip pačiam atrodo, ar tamstos visaip skatintas, puoselėtas ir ugdytas rašytojas, ar vis dėlto lūkesčius jūsų kažkaip pateisino, ar ne? Aišku, kad jūs sakyti, pateisino, nes Herkus moka būti piktas ir aš nežinau, ko baigtųsi, jeigu aš pasakyčiau, kad tų lūkesčių nepateisino. Bet Alvydai, ar jūs... Ar buvo įdomu skaityti tą laikotarpį, kiek iš tikrųjų istoriko akim žvelgiant ir į Herkaus knygą, kiek toje knygoje galima tikrai atrasti svarbaus ir įdomaus skaitytojų būtent apie tą laikotarpį, istorinės medžiagos ir visi kiti? Ne, tai šiaip, tai Herkus padėjo jau šiaip labai vykti istorinę tematiką, tai turbūt aš nelabai dažnai žinodavau, ką konkrečiai Herkus rašys, bet jau krypti labai greitai sužinodavau, nes iš karto prasidėdavo skabučiai ir sakydavo, tu man gal gali parūpinti tokią temą, tokių ir tokių knygų. Ir kai kurios tos knygos, kurios ir mirtelos buvo pradėtas rašyti ar pandemijos metu, tai o Herkus tuo metu slapstydavosi, tai aš turėdavau vieną būdą, kaip Herkų ištraukti iš namų, kad jis su manim susitikdavo, sakydavo, aš turiu tokią ir tokią istorinę knygą, bet aš tau ją duosiu, jeigu tu ateisi pas mane šitą asmeniškai. Ir Herkus punčius įdavo. Tai dėl to vienas dalykas, ką aš tikrai galiu pasakyti, kad Herkus įsijungė tą reikiamą rašytojų fantaziją, kad iš tikrųjų daug kur išnaudojasi istoriniai išradimai. O šiaip, šita libelo tema yra, sakyčiau, labai tokia dėkinga, kadangi ir istorikai turi visų pirma keletą iki šiol neįmintų minčių susijusių su šito laikotarpio. Ir aš tada gal įvardinsiu tas mįsles ir paprašysiu, kad Herkus pakomentuotų, kaip jis sprendė šitas problemas, kurios yra svarbios ir iš istorikų. Tai visų pirma, mes nežinom, kodėl šitas darinys, tas kūdikis, kuris taip mirė tik tai ką gimęs, vaiduoklis, kurias kodėl jis vadinosi Lietuva. Aš čia tau kalbu. Ir kitas dalykas,
herkus šito romanu, jis kažkuria prasme, žiūrint iš mūsų taško, kažkuria prasme metą šešėlę tokių iškilių žmonių, kaip toks Basanavičius, Galaunė, Biržiška, kadangi visi šitie žmonės irgi dalyvavo būtent šito vaiduoklio kūrime. Herkau, kaip tu kaip rašytojas bandai rasti atsakymus į šitas klausimus, kodėl Lipdelas ir ką ten, kodėl ten Basanavičius dalyvavo? Lipdelas Lietuvos Baltarusijos ta kvazė buferinė valstybė, man atrodo, buvo vis tiek bandyta kurti su tam tikra aliuzija į LDK kažkokią praeitį. Nes jinai užėmė teoriškai, turėjo užimti labai didelę, sąlyginai didelę teritoriją su 6 milijonais gyventojų. Ir manau, tai buvo rusų bolševikų projektas kaip atsvara besikūrenčiai Lenkijos valstybei. Atsikūrenčiai Lenkijos valstybei. Tai mano toksai požiūris. O šalia to, ką Alvydai klausė, man irgi aš neatsitiktinai paminėjau, kad buvo šalta. Nebuvo ko kūrenti. Lietuvos taryba ir Lietuvos ministrų kabinetas, prieš tai vadovaujamas Valdemaro, po to vadovaujamas Šleževičiaus, sausio 4 dieną pasitraukė į Kauną. Sausio 5 dieną Lenkų legionieriai užėmė miestą. Turėkim galvoj, kad simboliškai sausio 1 dieną 19 metų buvo iškelta trispalvė. Ir sausio 6 dieną jau bolševikai buvo užėmę Vilnių. Ir tie, kurie nepasitraukė, kai kurie tarybos nariai, kurie nepasitraukė, buvo įkalinti, tapo įkaitais. O kiti, kaip turiu galvoj, Biržiškos broliai, irgi Biržiška, nes toksai paradoksas, Biržiška buvo Lietuvos tarybos švietimo ministras, o jo brolis buvo Litbelo švietimo komisaras. Ir turint galvoj, kad tie, kurie nepasitraukė, yra, aš naudoju tą vieną frazę, kad mes geriau tarnausime lietuvių, rusų, bolševikam, negu kad lenkam. Tai buvo tokia antilenkiška, galbūt labai stipri pozicija. Bet iš žmogiškos pusės aš suprantu, kad kada vyksta tokie dalykai, ir yra šalta, yra badas, reikia iš kažko gyventi. Ir taip jie atsidūrė švietimo komisariate, meno valdyboje, kurioje dirbo ir Basanavičius, ir Balys Sruoga, ir tas pats Biržiška, ir kitos, ir Galaunė, ir kitos asmenybės, kurie vėliau, žinoma, pasitraukė jau į nepriklausomą Lietuvą, į Kauną. Ir mano toksai, žinoma, tas atsakymas, jisai negali būti juoda balta, kodėl aš to atsakymą nežinau, nes žmogus, mano galva, tokiose sudėtingose, nežmoniškose sąlygose irgi turi galvoti, kaip išlikti. Ir manau, tas noras išlikti ne tik pačiam fiziškai išlikti, bet ir nežmoniškomis sąlygomis išlaikyti tą idėją, kuri iš tikrųjų yra svarbi. Tai buvo irgi vienas iš tokių dėmenų. Labai įdomus tavo knygoje, būtent Galaunės vaidmuo, tuo metu labai jauno žmogaus, kuris išsiunčiamas į Rusiją tartis dėl kažkokių tai vertybių sugražinimo ir taip toliau. Kiek čia tikra, gal galėtum papasakoti daugiau apie tą epizodą ir apie tos reikalus?
Vis vieno, tai Litbelo žmonės, nepaisant, čia kaip Alvydas sakė, kad čia paminėti ir Basanavičius ir kas, bet, na, jie, bent jau tavo romane, jie atrodo visiškai tokie sveiko proto ir nieko blogo nedarantis. Jie taip sakant, mažiausiai tenai kuo nors nusikalbė. Tai buvo labai, labai svarbi misija, kaip ir sakiau, nesvarbu, kam tu tarnauji, laikantis tokios pozicijos, bet rūpinamasi buvo visų pirma Lietuvos reikalais. Prisitaikymo momentu, aš žinoma. Ir 19 metų vasario mėnesį, vasario pabaigoje, kada jau buvo jau sukurtas Litbelas, čia tokia tarpsnė, nes romane yra tiesiog dienų dalykai įvesti. Švietimo komisariatas, nes buvo pasirašyta sutartis tarp Kapsuko vyriausybės ir Lenino vyriausybės dėl Pirmo pasaulinio karo išvežtų iš Lietuvos vertybių grąžinimo. Tai kad žmonės čia Lietuvoje, Vilniuje turiu galvoje, pas bolševikus pasilikę, jie vis tiek galvojo į priekį ir ta misija buvo labai sudėtinga bandyti parsivežti tai, kas buvo sutartyje numatyta. Ir žinoma, Rusijos bolševikai lietuvių bolševikam to neatidavė ir iki šiol neatidavė. Nes buvo sutarta sugražinti universiteto knygas ir taip toliau. Argumentacija irgi buvo tokia, kurią mes girdime ir šiandieną, kad tai Lietuvai, nors ir bolševikiniai tuo metu, Lietuvai tai nepriklauso, nes tai yra dėl Rusijos svarbus kažkokie dalykai ir taip toliau. Žodžiu, ta misija nepavyko, bet kad jinai buvo, tai tikrai. Na, o gilinaisi daugiau, ką veikia daktaras Basanavičius tuo metu ir gal galėtų pakomentuoti jo poziciją ir jo veiklą. Romane daktaras Basanavičius yra antraeilis, trečiaeilis personažas. Taip, aš tą suprantu, žinoma, bet ar tu nerašiai, daugiau nesigilinai ir romane neatskleidė to Basanavičiaus veiklos, ar todėl, kad nelabai yra ką atskleisti? Iškalbingas tiesiog faktas ir vėl tai galima taip vertinti yra politiškai, kaip tai nori, prie švietimo komisariato buvo įkurta meno valdyba, kuriai vadovavo, kiek dabar galiu pasakyti, dailininkas Varnas. Ir prie meno valdybos buvo kūriamas etnografinis muziejus ir daktaras Basanavičius turėjo vadovauti tam muziejui. Taip kad čia yra nieko dramatiško. Nes norint išlaikyti tokiam laikotarpiai. Turint galvoj vėl, aš vėl grįžtų prie to, kad tai buvo didžiulė suirutė. Tai buvo vykstinti, vyko karas, vyko kariniai veiksmai tarp Lenkų legionierių, tarp lietuvių besikūrenčios kariuomenės, kurie tikrai labai sunkiai kūrėsi. Ir Sovietų raudonosios armijos, kur čia buvo vykdomi šitą okupaciją. Nu va, tai tokiame fone, nes karas romane irgi užima nemažą dalį, nes labai simboliška tokia, nes kada bolševikai puolė šitą kraštą pavadinti, kaip ir nieko formaliai Lietuvai priklausė, ne? Bet iš tikrųjų Lenkai turėjo savo tikslų, tie patys aš minėjau Baltarusiai, irgi mes švenčiam šiandien minim Baltarusų nepriklausomybės paskelbimo dieną, kovo 29. Va, bet tame jų akte yra
rašyta, kad besikurinti Baltarusiją su sostinė Vilniuje. Tokiu, tokiu momentu ten su keliu. Tai va, tai, tai jeigu apie daktarą Basanavičių tiek, bet pagrindinė ašis yra romane, žinoma, Lietuvos ir Litbelo bolševikai, kur, tiesą pasakius, jau Litbelė buvo labai nedaug. Vienas kitas, tai čia taip formaliai, atrodo, kad čia buvo Mickevičiaus, Mickevičiaus Tarsuko vadovaujama, bet šalia to buvo toks ciko institucija, centrinis vykdomasis komitetas, jeigu taip kubiškai, tai vadovavo Cichovskis, angarietis vadovavo vidaus reikalam ir taip toliau. Bet čia dabar dar noriu truputį įsiterpti į tą, ką klausia, iš tų pačių dokumentų, kur Lietuvos istorikam pavyko Rusijoje iškrapštyti archyvose. Yra toksai labai iškalbingos tokio Tūlo Gopnerio ataskaitos. Gopneris 18 metų pabaigoje ir 19 metų pradžioje buvo atsiųstas iš Maskvos bolševikų kaip toksai kuratorius, emisaras. Ir jisai stebėjo, jeigu tokia analogija, tai kaip emisaras 46-7 metais Lietuvoje buvo toksai Tūlas Suslovas, kuris buvo VKPB Lietuvos biuro vadovas. Tai va, tai Gopneris rašydavo ataskaitas. Ataskaitas į Maskvą, ką jisai mato ir kaip jisai vertina situaciją ir kaip jisai vertina tam tikrus žmonės, kurie iš pradžių buvo Lietuvos, sovietinės Lietuvos komisarai, o vėliau tapo kai kurie jų Litbelo komisarai. Tai va, čia noriu tiesiog pacituoti vieną. Iš Gopnerio ataskaitos. Ir būtent iš, tos, iš to jo ataskaitų gali susikurti į tam tikrus charakterius, kas tenai vyko. Jūs sakau, šiuo atveju Basanavičius yra antraeilis, trečiaeilis, o pagrindiniai personažai yra tie, kurie kūrė tą sovietinę kvazi valstybę. Tai, žodžiu, į Maskvą Gopneris taip rašė. Jo pareigos buvo RSFSR, Liaudės komisaro tarybos įgaliotinis Lietuvai, Davidas Gopneris. Taigi, draugas Mickevičius energingas ir nenuilstantis, tačiau pirmosiomis dienomis linkęs nusiminti dėl niekninkų. Dimanšteinas, kaip ir Jakševičius, kol kas Daugpilyje. Apie juos nieko negaliu pasakyti. Cichovskis ir proletaras, čia turime galvoje proletaras, pasakysim, pato, proletaras be jokios abejonės nesusitvarkys su savo portfeliais, o Antonovičius angarietis, vidaus reikalų reikalams perdien minkštas žmogus. Vainšteinas, dalykiškiausias ir energingiausias vyriausybės narys, yra priverstas užsikrauti liaudės ūkį, įsivaizduoti prekybą ir pavaduoti kol kas neegzistuojantį karinį komisarą. Be viso to, draugas Vainšteinas dar ir Vilniaus karinio revoliucinio komiteto pirmininkas. Žodžiu, pyte devindarbė. Vainšteinas. Na va, tai ten tuose dokumentuose labai daug tokių Gopnerio yra išvalgų, kurias panaudojus galima jau kurti tą romane pasakojimą. Įdomu, kad tavo romane veiksmas vyksta ne vien tik tai Litbelo laikų, bet kapsukas įnikęs į grybus. Jisai, tie grybai jam pakeičia tikrovę ir jisai atsiduria jau toj
beveik mums pažįstamoj sovietiniai Lietuvoj. Kiek tu šitai rašydamas, ar tai norėjai parašyti, kad tas Litbelas vis tiek turėjo įtaką kažkokį mūsų tai vėlesnį istorijai, ar jis tiesiog kaip kažkoks tai uždaras savy toksai paskendęs daiktas, tai pasibaigė ir pasibaigė? Na, grybus aš panaudojau sąmoningai, nes man reikėjo šiek tiek pakeliauti laike ir erdvėje, o haliucogeniniai grybai tą padeda padaryti, bent jau knygoje. Ir kodėl jie yra panaudoti? Nes haliucogeninius grybus čia irgi yra kaip metafora atveža Kamenevas su Joffe. Tai yra du irgi labai svarbus istoriniai personažai, kurie čia lankėsi kaip propagandistai, kaip agentai Vilniuje 18 metų gruodžio 23-24 dieną, jie čia darė mitingus. Ir turint galvoj, kad pati komunizmo idėja man yra kaip tokia haliucinacija, nesveiko mąstymo padarinys, tai čia yra metafora. Ir Joffe su Kamenevu atsiveža tos grybus, nes badas yra grybai džiovinti ir jie vis juos kramsnoja. Bet taip kaip turi jie staigiai išvykti, tai jie apsistoja, iš tikrųjų, jie apsistoja Vilniaus viešbutyje, kuris yra Gedimino prospekte iki šiol, tuo metu jisai vadinosi Džordžo viešbutis. Ir turėdami studiją išvykti, nes tikrai jie išvyko 25 dieną po surengtų mitingų, negali susikrauti daiktus ir jie palieka tos grybus. O turint galvoj, kad tame pačiame viešbutyje jau sausio 12-13 dieną atsikelia kapsuko bolševikinė vyriausybė ir jie įsikūrė Džordžo viešbutyje, tenai įsikūrė ir užsienio reikalų komisariantas, kuriam vadovauja Mackevičius Kapsukas, ir viename iš kambarių, kur Kapsukas apsistojęs ir randa tuos grybus, ir žinoma badas, ir jisai nuo karto pradeda juos vartoti. Ir tada jam kyla tokios haliucinacijos ir jisai keliauja laiku, jisai atsiduria 70-metyje, atsiduria Kronikos kino teatre, kur šiuo metu yra evangelikų bažnyčia, tada iš Kronikos tų filmų pamato, kokia čia sovietinė Lietuva, tada ir taip toliau, ten keletą tokių teledeportacijų. Labai įdomu būtų Alvydo paklausti kaip istoriko, kiek iš tikrųjų paveikė tik grybai mūsų istoriją ir Litbelo istoriją, ir ar galima tikėti punčium, kad Kapsukas tikrai lankėsi Kronikos kino teatre ir matė, ir kiek paveikė tą mūsų realybę? Kronikos kino teatre tai jis tikrai nesilankė, bet galbūt aš nežinau, ar jis vartojo, ar čia irgi istorikai neturi duomenų. Jo, bet Kalvinai, aš aišku, juokaudamas klausiu truputėlį, bet šiaip jau Herkus naudodamas faktus, ten mini tokius, kad kokainą, degtinę ir taip toliau, kad tie bolševikai tikrai svaiginosi, gana daug svaiginosi. Ir kiek iš tikrųjų istoriškai, va kiek jūs apie tai žinot, kiek tas yra tyrinėta, kiek tas yra, nu, šitie dalykai, šitą tikrai nebuvo per daug draudžiami ir šiaip mes, pavyzdžiui, tikrai gerai žinom, kadangi tas komunizmo kūrimas jis buvo susijęs su krauju, tai visų pirma tie, kurie dirbo represinėse struktūrose, tai nu, viena iš tokių dažniausių mirties pasiekmių tai buvo kažkuria prasme nulemta. Gal ne narkotikų, bet jau bent alkoholio vartojimo, tai jau yra tikrai. Ir kitas dalykas, kuris šiaip jau mane sakytų, kad Kerkau nepalinka visai Litbelo temos, nes čia yra dar tokių labai įdomių dalykų.
Nes mes šnekėjom apie Biržišką, kur visi žino, bet pavyzdžiui, tas pats Kapsukas buvo varpininkas. Vienas iš tautinio judėjimo tarsi veikėjus, taiga jis nueina pas šitą bolševikus ir būna tokių ištikimų bolševikų. Šiaip Eidukevičius, vėlgi yra įdomi asmenybė. Eidukevičius, iš kurio metu jis buvo tokiam, tai vadinami, kraštiečių judėjime, krajovcų judėjime. Ir ten galimai buvo gerai pažįstamas su Juzefu Pilsudskiu. Ir mes matom Basanavičius, Alaunė, Biržiška, tokie vardai, kurie mums yra visiems žinomi, Kudirka mums visiems yra žinomi, žinomas Pilsudskis irgi yra žinomas ne iš visos, iš visai geros pusės. Bet čia ir vyksta tam tikras pasirinkimas tų žmonių ir nu, čia tas pasirinkimas, kad jį gerai paaiškinti, nu, gal čia reikia pasitelktos visus grybus ir pabandyti tuos dalykus suprasti, nes istorikam yra pakankamai daug sudėtingų dalykų. Bet vienas dalykas, kuris šiaip jau yra aiškus, nueinant nuo alkoholio temos ir narkotikų ir grybų toliau. Tai kad 18 metai, kurias mes dabar taip jau iškilmingai švenčiam ir visa kita, nu, kad tai tada tikrai nebuvo, šiaip buvo viskas aišku, kada valstybė bus. Ir šiaip ačiū Dievui, kad Litbelas buvo alternatyva, kurią nebuvo leista realizuotis. O kalbant jau visai apie grybų, O pakankamai rimtai, tai Herkaus romane iš tikrųjų yra kuriamas tiek nemalonus tų bolševikų vaizdas, kad kažkokio perskaičiu šitą romaną, tikrai nereikia grybų, kad ir be grybų tai pradėti nustoti visiškai mylėti, jeigu kažkada mylėjai tą komunistinį idėją. Pats profesoriau dabar minėjai tos išdavystės tokias savotiškas. Dar prisiminkim, kad tas pats varpininkas Kapsukas buvo šelpiamas Felicijos Borkevičienės fondo, taip toliau, po to jis pats ją įkalino, laikė tenai įkalintą ir taip toliau. Ar galima sakyti, kad vis dėlto tame laike nepaprastai buvo daug išdavysčių, tokių persivertimų, per kažkokių tai... Na, kaip Jūs manote? Abu, aš tai laikyčiau, kad tai vyko, buvo labai įdomus dalykas. Tai vyko, mes visi šnekam, kad aušrininkai sukūrė lietuvių tautą, varpininkai toliau ten tobulino, bet iš tikrųjų tai galutinai ją sukūrė Lietuvos valstybė. Ir čia vyko tam tikrų, sakykime, Lietuvos valstybingumo modelių paieška. Mes visi puikiai gerai žinom apie, sakykime, pavyzdžiui, Vilniaus etninę sudėtį tuo metu, bet, pavyzdžiui, jeigu pagalvojom apie tą patį Kauną, 20 amžiaus pradžioje, jeigu aš jau dabar suklystu, berods Kaune lietuviai buvo ketvirta pagal dydį grupė. Jeigu neklystų, 7 ar 8% lietuvių buvo ir paskui penkta grupė buvo 6% su kažkiek buvo. Tai arba kitas dalykas, kai, sakykime, iš to laikotarpio, kai vyko savanorių verbavimas Lietuvos kariuomenė, čia Mykolas Krupavičius verbavo, tai kai jis bandė Kaune verbuoti savanorius Lietuvos kariuomenė, kreipdamasis lietuviškai, jis nelabai daug pririnko tų savanorių. Bet tą patį kreipimas į Vilnių pakartoja lenkiškai, į Lietuvos kariuomenę jis pririnko nemažai savanorių. Tai nu, tas apsisprendimo momentas jis vyko ir aš pavyzdžiui, gal net šitą, sakykime, Biržiškos elgseną Kapsuko, aš nevadinčiau jų galbūt tokiais jau nenorėčiau vadinti jų išdavikais, bet galbūt, jau žiūrint, aišku, iš dabarties perspektyvos, galbūt nevykusio pasirinkimo auko, nes tuo metu
mes dabar visi kalbam apie tą laikotarpį, tarsi būtų aišku, čia yra lietuviai, čia yra lenkai, čia yra bolševikai. Tuo metu tos ribos buvo labai neaiškios ir dėl to jau, sakykime, jau vien tos ekonominės situacijos pavaizdavimas, tuo metu gyvenimo pavaizdavimas buvo viso chaoso. Nu, iš tikrųjų, Herkaus romanas duoda pažvelgti į tai, į tą vaizdelį. Bet dar man trūktų vis tiek dar daugiau tokio rašytojo fantazijos, kuris parodytų, kaip įvyksta tie visi perversmai galvoj. Ir čia grybus palikčiau galbūt kažkokio, palikčiau jiem kokį trečią eilę, ketvirtą eilę, vaipinį. Nes čia yra per daug rimtas dalykas, kurį Herkus užkabino, bet Herkau teks toliau, nes neatsakėjai dar būtinai šitą klausimą, bet manęs neįtikė. Aš, Alvydai, čia nebuvo šito romano tema, mes daug su tavim irgi diskutuojam tapatybės pasirinkimo klausimą. Tapatybės pasirinkimo klausimą aš bandžiau aprašyti geležiniai Stalino pirštiniai, būtent Ježovo atveju pagrindinis, kuris buvo pagrindinis Stalino represijų vykdytojas. Tai buvo irgi jo pasirinkimas Veiveriuose gimęs, pusiau lietuvis, pusiau rusas tėvas. Tai vat tenai aš nagrinėjau šitą dalyką. Bet ką tu minėjai, būtent tasai pasirinkimas, ir aš čia bandžiau tik tai taip užčiuopti. Galbūt tai buvo irgi kažkokio tuštybės, galbūt ambicijos, galbūt kažkokie asmeniniai santykiai. Aš to negaliu atsakyti, bet įvyko taip, kaip įvyko. Antra vertus, irgi tu sakai, kaip tai įvyko. Vėl aplinka. Vat meniu Kapsukas, jeigu kalbėti šiuo atveju apie Kapsuką, ne, Kapsukas buvo teistas ir sėdėjo, jisai buvo Sibire, buvo tremty. Bet su ko jisai sėdėjo tremty? Kartu į kalėjimą ten, kurį laiką praleido, su Sverdlovu. Sverdlovas buvo, nežinau, čia šitai auditorijai daug kas sako, ar mažai sako, man tai labai daug kas sako, jisai buvo antras asmuo 17-18 metais šalia Lenino. Jisai buvo CIK, Visasąjungos centro vykdomojo komiteto pirmininkas, tai reiškia, kad pas jį buvo visi pinigai, visi resursai Rusijos. Ir jo pati mirtis buvo irgi labai neaiški, iki šiol neišaiškė. Žodžiu, jisai buvo štai tokioj keistoj patekęs aplinkoj, kurioj galbūt nėra patekę nei Basanavičius, nei kiti žmonės, kurie jau labai tvirtą tautinį apsisprendimą. O jisai būdamas tokioj aplinkoj, galbūt tai jam irgi kažkiek įtakojo. Aš kai klausiau, ar pasakiau apie tam tikrą išdavystės, tam tikras, tai aš neturėjau omeny, kad tos išdavystės būtų kažkaip tautos kokios išdavystės, ar politinės krypties, bet tiesiog man atrodo, skaitant Herkaus knygą, kad tie žmonės, kad ten yra toks gyvačių kamuolys, kad tai išduoda žmonės turiu omeny išduoda, ar tai, kaip tau, ar tau taip susidarė toks panašus įspūdis, renkant medžiagą? Turėkim galvoj, kad išduoda, kaip tu klausimai, išduoda. Iš tikrųjų, jeigu taip generališkai, nuo jų niekas nepriklausė. Jie buvo visiškos marionetės ir aš vienoje vietoje... Čia Rusijos buvo toks projektas, tas Lindelas. Tikrai taip, ir Rusijos projektas, ir pavyzdžiui, ir įkalinimas tų žmonių. Gerai, tenai yra ten tų Lietuvos vyriausybės, tenai yra angariečių, tenai parašai, kad jų parašais. Tai. Bet iš tikrųjų diriguoja tai visai kiti personažai, diriguoja tas pats Gopneris, dirgoja tautybių tarybos tuometinis pirmininkas Stalinas, Leninas ir pati ta ideologija. Ir nuo jų niekas nepriklauso ir labai juokingas vienas yra dokumentas, kur pirmasis tarybos, sovietinės tarybos Lietuvos posėdis
ir jie sprendžia tiek daug pilį, jie sėdi daug pilį. Nes jie dar į Vilnių negali atvykti, nes Vilniuje vyksta mūšiai, lenkų legionieriai gina Vilnių nuo rusų bolševikų. Lietuvių pajėgos iš viso minimalios komendantūra, kurioje palikta komendantūra, kuriai vadovauja Liudas Gira, o to irgi kokia asmenybė verta didesnių apmąstymų, turi vos 100 menkai ginkluotų karių. Tai va, ir Daugpilyje sėdė iš Maskvos atsiųsti bolševikai, pavadinkim, lietuvių bolševikai su Kapsuku, jie laukia, kada jie galės jau kelti čia puolą Pskovo diviziją, po to 12 pulkas, žodžiu, tenai 10 tūkstančių tų karių, ir jie sprendžia klausimą, kiek pasiūsti karių ginti nuo Lenkų Vilnių. Vieni sako tiek, 100, ne? Bet iš tikrųjų, jų niekas nepriklausė. Jie nevadovauja nei kariuomeniai, nei armijai, nes armijai vadovauja Trockis. Viskas to pasakyta. Žodžiu, jie yra visiškos marionetės ir tie jų sprendimai, jie iš tikrųjų yra niekas. Ačiū, Herkau. Dabar ačiū, Alvydai. Norėčiau labai trumpai tas paklausti, kokios tavo intencijos kitoms knygoms ir kokios kryptis istorinės galbūt tave traukia, nes mūsų laikas jau viskas kaip ir pasibaigė. Tai pabaigai. Na, pabaigai toliau nagrinėti, nes mano temos jos yra vis tiek valdžios, žmogaus santykis su valdžia, su laisve, nenoriu vartoti to jau labai išpilningo žodžio santykis su Dievu, santykis su savimi. Taip. Ačiū, Herkau. Ir dar paskutinis Alvydui klausimas. Profesoriau, kaip manote, kai tas minėjot, kad Vilniuje daugiau surinko savanorių negu Kaune, gal ten vis dėlto LDK kažkokia atmintis buvo tas, ne? Ne, paprastas dalykas. Žemės plonėjimas ir mes neužmirškim, kad tuo metu vyko tokia savotiška socialinė revoliucija ir vienu metu jau atsikūrus Lietuvos valstybė su jo žemės reforma vakaruose buvo į tokį tarinėjimą, ar čia nėra kažkokia bolševizmo atmaina, kadangi ta reforma žemės buvo padaryta labai radikaliai. Tai čia įsiveda dar vienas toks aspektas, kuris daro šitą visą situaciją 18-20 iki 26 metų dar komplikuotesnė. Ir ačiū, kad yra tokie romanai, kaip Gerkulkus, tai jų dėka. Aš tikiuosi, kad gerokai daugiau skaitytojų jie suranda šitas laikotarpis negu skaitant istorikus ir reikingus darbus apie šitą laikotarpį. Bet iš tikrųjų šitas laikotarpis liudija tai, kad mes esam čia, tai nemaža dalim priklausė nuo mūsų aplinkybių, kurios klostėsi Herkaus aprašomam šitam romane. Ir jau vien dėl to, kad suprastumėm, kad esam dabar tokioje situacijoje, o galėjo taip nebūti, reikia skaityti Herkaus romaną. Tai ačiū, Herkau, tavo už knygą, ačiū Jums, kad atėjote į susitikimą. Herkus bus dabar Lietuvos rašytojų sąjungos stende, ten pasirašinės savo knygas. Ten jas galima.